Ya işte şey yapıyor, Nora. Diesel kažkiek. Diesel, onko se tyttöystävä, onko? Meillä on ratsuva tyyssä, missä on ei peruuta pojan. No taka tšeip labai faina šeima. Ja... Ai, domisti kažkus? Ieško senioru dabar ir jinai matė video tą pandą buvo, kur jau rado namus, tai dabar nu, ką nors panašiai, jinai turi tris šunis ir du yra dabar išliet. Pablo labai faino šuo, senukas, senioras irgi. Gerai, parodykit jo. Tik tai, kad jo, jinai turi tą Konradas, kuris šiaip yra nu, piktas, melisti prie jo. Ir kitas yra labai fainas senioras iš tos rinksmosis pedutės, kur jo su visai susitars. Nora, man šitas labai gražina yra. Nora, moi. No, Diiseli, ole sille vähän vihainen nyt. Etkö sä osaa olla sille vihainen? Nora. No, iskuri näin. Sitten ei ole kontakti niillä. Mä tein sen niitä jännu vielä. Tätä ei ole muuta muuta kanssa syrjää. Mä sitten kontakti niillä on puhinnassa. Iskuri näin teidän. Jis paimt iš nuaro ir atidavė žmonės, o kodėl atidavė tai? No. Va, dabar kažką prisiminiau. Ir mes į kojas jo praramome. Jo. Tai kiek laiko jinai pas jūs? Kokius metus, kai tikrai man atrodo. Jo. Gal mažiau nei metus. Man atrodo, kad gal ir mažiau nei metus. O gal ir metus? Nuara. Apie. Mažiai. Jo, bet jinai ir gyveno antram korpuse su kitais šunimis gyveno. Aš tai kad neišsirenka patiną, kurie patinka, kurie nepatinka. Aha. Nu, bet jei prie jos nelys, tai... Ten maistas. Gregas pas tave yra. O kaip jisai? Nes pas Olivietų buvo... Gregas jisai, viskas jo iš tikrųjų gerai. Jisai tik tai turi tokį dalyką, kad jie...